Sveiki krepšinio aistruoliai, sveiki visi Delfi TV žiūrovai, jūsų dėmesio Lietuvos krepšinio lyga. Klausiau šios komandos atstovų, ar pildysis senų gerų pažįstamų komandų sudėtyse. Štai taip, atakuoja Šarūnas Beniušis, metimas netaiklus, tačiau viskas išsivinioja į dar dėkingesnę situaciją šiauliečiams. Net kovoja kamuolio Vytautas, tą padaro Arminas Urbut. Žemaitis, geras perdimas Arminui Urbučiui, dar kartą taškus su pražanga pelno Šiaulių komandos aukštos metą šiandien sėkmingiau. Priniškiai iš 7 pataikė 5, Kristupas Žemaitis netaikliai po krepšiu tiesiog dominuoja šiauliečiai, kova dėl kamuolių. Pastaruoju metu tiesiog triuškinančiai laimintys Kristupas Žemaitis, dar 2 taškai su pražanga ir kokiu stiliumi tai padaro jaunasis Šiaulių komandos įžaidėjas. Šininkas. O čia gražus perdimas Tomui Dinšai. Be šio elemento jokių šansų tiesiog neturi. Šeimininkai, puikus Igno Vaitkaus prasiveržimas, vienas prieš vieną dominuoja. Štai taip, vėlgi, kažkoks nesusipratimas. Tinsliai Klimavičio atlieka perdimą, kurį nuskaityti buvo labai labai paprasta. Laurynas Birutis grūdo kamuolį iš viršaus. Meta sunku metimą ir pataiko į Girdą Žukauską. 22-41 Šiauliai yra tiesiog geresnė komanda. Yra 4 taškai, bet viso labo 2 taiklus metimai iš 8. Verslininką Tomą Dumyną, jis registruotas šioms rungtynėms, ir taip pat jaunąjį Bartą Aleksandravičių. Vyriausiasis treneris sugrįžęs į šitą komandą po 5 metų pertraukos, kaip pats sakė, sugrįžo namo. Ir turbūt labai jau naujokų jo nepavadinsi. Dar vieno laimėjimo Lietuvos krepšinio lygoje, perima kamuolį štai čia ir taškų nepelno, bet pražanga užsidirba prieš Šaulį. 5. Šarakauskio atlieka perdavimas Eislaptas, tačiau labai gerai čia ginasi ir Eigirdas Žukauskas. Šarakauskas atakuoja iš labai nedėkingos situacijos, tačiau kaip rungtyniauja ir kaip visus klausimus išsprendžia Rytis Pipiras. Ivanauskas atlieka labai neatsargų, neatsakingą perdavimą. Kamuolį išsaugo Tadas Klimavičius ir pelno taškus su finaline sirena. Sabeckis. O čia kaip pro stovelius prabėgo Donatas Sabeckis. Taškus gausiai renkantis žaidėjas. Taip pat čia šis jau yra surinktis, dabar jau Klimavičius. Ir užsivedęs nedaug, čia trūko, kad užgesintų be pražangos. Dabar gali būti tiek pat arba dar mažiau. Linkevičius meta iš toli, laisvas ir pataiko, labai svarbus ir reikalingas metimas ir lemiamos reikšmės šiam mačui. Eigirdas Žukauskas, kasgi čia? Pražanga ir 2 baudų metimai. Nors prieš Linkevičių, Linkevičius patikima jo gynyba, labai sunkus Sabeckio metimas, kamuolys net neliečia lanko. Šarakauskas gelbė situaciją. Metimas netaiklus, Linkevičius vos nepameta kamuolio. 4 sekundės liko atakai, atiduotas kamuolys Dimšos Eigirdui Žukauskui, šis Klimavi. 59-61 Vytauto komanda kapituliuoja ir pralaimi šitą mačą, nors atrodytų, jog labai daug taškų buvo sudėliota po 2 kėlinių.